Labas rytas, žiūrovai. Na kągi, naktį praleidome prie Neries su fideriais ir gaudėme naktinį slieko. Ir kaipgi mums sekėsi, pamatysite mūsų laidėje. O sekėsi labai gerai. Pagavom ir karšių, ir šamukų, ir ungurių. Aišku, visa tema buvo ungurys, bet kibo ne tik jisai. Taigi, dėmesio į ekranus ir žiūrėkite, kaip mums sekėsi. Mes papasakosim ant ko, kaip ką darėme. Iš tikrųjų, žvejyba buvo faina. Kaip gera, ne? Kaip gera pagulėti kėdėjai po ilgos savaitės darbų. Kada dirbi ir su chebra taip sugalvoji išvažiuoti savaitgalį pažvejoti, pavyzdžiui, per naktį, kaip mes dabar Neries upėje. Tikslas mūsų tiesiog pabūt gamtoj. Ai, gerai, iš tikrųjų. Biškį pasitaisysiu. Esmė yra kokia. Esame prie Neries ir su dugninėm atvažiavom. Paprastai gaudom be jokių jaukų, be nieko. Švinas, pavadėlis, dideli kabliukai. Mūsų tikslas yra šamas arba ungurys. Bet, žinot, svajot galima daug, a kas kips, tai nežinau. Ir esmė yra tokia, kad labai smagu, kad pagaliau mes tai darom, kad mes esam čia gamtoj. Iš tikrųjų, nerealiai yra būt geroj gamtoj, kėdutėj. O, Valiuk, nauja kėdė. Labas, Vitaliukai. Nauja kėdė. Šiaip tai, žinok, žiauriai gerai ir patogu. Naujas mano pirkinukas, bet jeigu nesupyksiu, draugas, gale laidos. Taip gera, smagu man čia tas meškirį žiūrėtų, įmėčiau tik tai. Kaip ir nieko toks žiūrėtų. Papasakosiu gale ir iš tikrųjų ir žiūrovai, jeigu jums ir įdomu, tai gale viso šito filmo plačiau apie šitą reikalą. O dabar ne apie tai. Esmė kas? Mes esam prie Neries. Kaip matote, pas mane yra du fideriai. Ir bandysim pagauti ungurį arba šamą, nu gal karšis, nu bet kas, nu kas nors. Nu kas nors, kas užkips. Ir dabar mes ką? Gerai. Apie mūsų meškerę ir sistemą. Kaip mes čia dabar bandysim gaudyti ir kas yra pats gal svarbiausias dalykas. Svarbiausias dalykas yra kabliukas. Meškerė gal nelabai, bet davai po truputį aš papasakosiu. Jeigu norite pagauti ungurį arba šamą, nu, šiaip pasėdėti gamtoje, pabūti su draugais, leisti gerai laiką, nereikia nieko mandro. Aišku, mano rankose čia labai mandra viskas, čia Andriuką paskolino komplektą labai brangų, bet esmė ne tame. Pagrindinis dalykas, kad jūsų fideris turėtų užmetimo testą nuo 80, pavyzdžiui, 150 gramų, valas nuo, nu, jeigu pintas valas 0,12, 0,14, 0,16, jeigu tai būtų mano filamentas, nuo 0,26 ir į viršų, ne? Visa sistema, nepriklausomai nuo meškerės, nuo rytės, nu, gali būti, va žiūrėkite. Tai yra mazgelis, švinelis ir metras 80 cm, 60 gali būti cm, pavadys. Ir ką tada? Eina kabliukas. Bet kabliukas yra nesvarbiausia. Šiandien mes nusprendėm gaudyti kuo, kaip ir minėjau, sliekais. Sliekų galima nusipirkti, bet vasaros metu būna bairių. Ir čia mes dabar su to susidūrėm, kad slieką nusipirkti kartais ir nepavyksta. Juos galima ir pagauti. Tad šį kartą aš irgi sliekus gaudžiau, ėjau naktį, gaudžiau. Ir dabar pasižiūrėkite, kaip aš tai dariau. O aš paruošiu kabliukus, parodysiu akcentą, kokiais kabliukais netgi reikėtų gaudyti ungurį arba šamą. Visam gražu neįsidrėbės. Gaulė. Sliekelis. Nu, 15 minučių turėjau 28 sliekus.
aišku, kaip kažkas sako, galima ir nusipirkti, bet man patinka juos pagaudyti. Geriausiai juos gaudyti yra naktį. Realiai pradeda lyst nuo kokios 11 sutemsta. Kai sutemsta, reikia palaukti kokią valandą gerą. Išeini ir tada dar vieną pamačiau. Ar žaliu tokį. Išeini. Jau jie tada būna pilno ūgių išlindę. Susirenki. Ir namo. Dabar netgi pats svarbiausias ir labai svarbus dalykas tai yra kablys. Ir jį reikėtų pasirinkti iš toj vietoj jau kaip aš sakiau, pavyzdžiui, kai feederį galima rinktis ten prastesnį, brangesnį, tai nesudaro esmės. Ritė gali būti prasta, gera, yra dzin iš tikrųjų kokia ritė. Bet kablys čia yra labai svarbu. Gaudom ungurį arba šamą yra labai labai svarbu kablys. Ir dabar tai šarčiau pritauksim, kokios mes renkamės. Tokią formą, vat, matot. Jisai yra išlenktas ir atrodo paprastas kitas kablys, ne? Bet kas yra labai svarbu, tai yra užkarpėlė. Būtinai turi būti, o matot, vat toks vat spigliukas. O čia vat yra tokie maži tokie spigliukai, užkarpiukai. Čia yra tam, kad nenuslystų jūsų naktinis sliekas taip lengvai. Šitas kablys irgi, ne? Jisai atrodo, lenkimas irgi gan įdomus. Irgi turi tas užkarpėlės. Tai yra labai svarbus akcentas. Visa kita, nu, kartais geriau kimba vat ant tokio išlenkimo ir pasikerta. Nežinau kodėl. Kartais geriau ant tokio. Geras ir tas modelis. Ir dabar ką? Tuoj parodysiu, kaip ant vieno ir ant kito užveriu aš naktinį slieką. Dabar slieko vėrimas. Kaip verti slieką gaudant ungurį arba šamą. Viskas yra paprasta. Darom arba taip. Opa, užvėrim. Tokia rinkė sumakaluojam. Ir dar tada vieną taip iš paskos galim užverti. Arba, žiūrėkit. Dar yra geras būdas. Kartais vienas pasiteisina, kartais kitą. Užvėrėm gabaliuką. Su nagu nukirpom. Arba su peiliu, jeigu norite estetikos susipjausti. Aš kartais tai darau su peiliu, kartais taip. O, tu užvėrėm dar gabaliuką. Op. Ir va, tai va, užsiverėm. Taip daugiau telpa iš tikrųjų. Taip užsiverėm keletą netgi sliekų. Gaunas toks mėsingas gabalas ir kuo šitas dalykas pasiteisina, kad atidarom mes galus, kai slieką kerpam. Nu, kvapas eina dar kažką. Kartais taip kimba geriau. Tai va, visi bairiai ir dabar metam meškerės į vandenį ir lauksim to kibimo. O ką pagausim, nežinia. Va tu ir smagi žvejyba upėje su dugninėmis meškerėmis naktį, ne? Susipynė ležuvis. Nu, man dažnai susipynė. Esmė tokia, metam ir žiūrėsim, kas bus. Ką pagausim, tą parodysim. Ir, ką aš jums galiu daugiau pasakyti, laukiam žuvytės, metam meškerytės. Užkips pamatysit, kas užkybo. Ai, dar Andrėjus, paskui parodysiu, su kuo esu. Esu su trim draugais. Paskui praeisiu pro jų meškerės, šiek tiek aš dar juos pakalbinsiu ir pasiėmėm ir spiningų ir viską, mes atvažiavom taip, kaip iš tikrųjų visi žmonės važiuoja į žvejybą. Ir spiningą iš šito pamėtysim, nes salatis pavaikšto ir bandysim, kaip sakoma, tą ungurį, nu, čia pagrindinis ciklas pagauti, gal karšiai ateis. Andrėjus, mačiau, atsivežė kibirą, net nerodė žirnių prisidėjęs, jisai sakė, biškį sako, pašersiu vienoj vietoj. Gal, nu kas kaip tą gaudysim, iš tikrųjų smagu, bet masalas naktinis liekas. Va šitoj vietoj mes nieko, kaip sakoma, nekeisim, taip nusprendėm, taip darysim. Mėtymai netolimi. Čia, kad nereiktų, kaip sakoma, žiūrėti į galūnės,
senolių mūsų išradimas, dar gal nuo senelio laikų dėžutį radom. Kvepia senovė. Dar kažkai ar čia laikysis, reiks aukščiau. Va. Čia pagal feederį priklauso. Nu, jeigu storas feederis, tai reikia dabar esmė, kad gerai laikytųsi uždėl. Berželis nuvirtęs. Čia yra natūralus grožis, kaip sakome. Tiesiai nėri. Na štai, va taip atrodo mūsų krantas. Skietukas pasistatėm, meškirtės susimetėm. Visi kėdutės pasidėjom. Visi iš tikrųjų po darbų atsipalaidavę, sėdėm. Na, va dabar prasieisim. Pasisveikinsim su visais. Va. Valerijus, va. Skambaliukai ant meškerytė. Pažiūrėkit, paprasčiausia meškerytė. Jokių čia mandrumų nėra. Vat kuliukas užmesta. Skambaliukas pradės skambėti, kirsim, trauksim. Va. Viskas paprasta. Jokių, sakau, čia mandrumų. Turim sačiokus, va. Stovelis. Rytės. Valiukai, žvejoja. Nu, ar kybo kas nors, labą dieną? Nu, labas, po biški. Po biški. Bet nepasakysiu, kol kas nieko nepagavo. Čia yra Valerijus, pasisveikinam su žiūrovais. Sveiki. Va, sveiki. Laukiam didelių. Šiaip išduosiu paslaptį, jis praeitą kartą daugiausiai prigaudė. Tai jeigu naktį žiūrėsim, pagaus, nepagaus. Nu jo, praeitą kartą buvo gerai. Didelių šapalų pagavom. O, smagiai. O dabar dar neatėjo. Aš ir žiūrovėm visiems ir pasakysiu, atvažiavom. Tiesiog gerai praleisti laiko, neskum galvošiu dėl... Nesvarbu žuvys. Taip, pabūti. Nu ką, Valerijų pamatė, dabar eisim pakalbinsim kitus. Tai irgi tas pats. Visi taip pačiai sėdė ant kranto, visi paprastai. O, Andriuka apsimeta, kad kimba. Nu, jis visada taip darys, visus bando apgaudyti, nieks netikim. Nu ką, Mariuk, tai labai gera. To nu, pasakysiu, tai patiko? Nebloga. A dar pakelk šitas nu, atsilenkė. Ne, ne, ne. Va, šituos. Vieną ir kitą tada. Dėmk ir galėsi lošti. Ai, va, ką va, va. Tai čia dar net nebūtų. Man tai, žinok, žiauriai patiko. Iš tikrųjų, nefaino. Ir tada, nu, iš galo. Nu, tai labai patogu. Su spiningu bandysi, ne iš ryto. Matys, sonatė. Jo, jo, iš ryto. Liuks, liuks, nu einam. Čia mūsų anglingos ekspertas dabar, anglingos ekspertas Andrejus. Na kaip tau sekas? Na gerai, va, susiruošim biškį, paruošim darbo vietą, uždėjom masalus ir bandom sulaukti vakaro, kada prasidės visas veiksmas. Tai labai gerai, labai gerai. Kokią žuvytę norite pagauti? Neris gali atnešti bet kokią žuvį, tai gali būti ir ūsoris, gali būti ir... Šapalas, gali būti ir ungurys, meknė, tai mes karšis, atvažiavom, tai ne? Čia daug galima pasakyti. Tu nežinai, kas, čia neežeras. Nežinai, kas, kai kimba, visiems pasidaro įdomu širdį zūrėbo, nes nežinom, kas iš tikrųjų bus taip. Tam kitam gale. Nu gerai, bet vis tiek mes tikimės ungurę, ne? Ir dabar, jeigu taip žiūrovai papasakot, kur jo tikėtis, kur jo reikia gaudyti, nu nenueisi, bėlė kur neužmėsi, ne? Mes dabiai reikia, pasirinkom vietą, kad už srovės krašto, tai va, čia yra dabė, didelė gal 2-3 metrai, tai va, galbūt 4 metrai. Tai va, vienu žodžiu, dabėje reikia gaudyti. Nereikalingi. O kodėl geriausiai naktinis liekas? Kuo didesnis masalas, to didesnė žuvys. Nu, teisingai. Tada aš einu prisikabinti šešis načinikus, galbūt tikrai geras. Galbūt šamas atplaukas. Galbūt geras šamas, iškaip. Tai va, taip atrodo mūsų šita vieta ir, na, bandysim. Daugiau nėra ką pasakot, sakau, pas visus viskas surišta taip pačiai, vienodai. Švino gabalas 80, 90, 100 gramų, feederis nuo 80, kitam 150. Maslas, kaip matėt, naktinis liekas, užvertas taip arba naip. Kablys irgi jau išaiškinom su tam tikrų niuansų. Na ir bandom, žiūrėsim, kas bus. Dar gal ant vakaro išeis salatis. Vitalikas jau jisai spiningą pasiruošęs.
Lauki salačiai, žyvūrį aš matau, ne, jį stebi. Laukiu. Vieną žodžią mes žvejojom patys matome. Taip kaip visi paprasti žmonės. Bandysim, tas kas bus. Ai va, spiningas, teisingai, net pamiršau. Va, Andrėjus, kokį užsikabinės. Blizgelai kokį užvėris. A, šiaip mes pamėtėm, bet nekybo. Nors salačių išėjimų matėm. Kadangi kol kas niekas ant fiderio nekimba. Nors esam jos išmetę. Bet va, pasiėmė va Vitalikas spiningą. Ir bando jisai pagauti salatį. Išėjimų matėm kitam krante. Tenais pašokinėjo. Visiškai esam atsiplaidavę ir norim pagauti bet ką iš tikrųjų. Bet ką, kas gyvena Neries upėje. Sublizgiam. Savo darbą. Taip, o savo darbę tai iš vis. Net ir matas kokį graži. Tai va. O ten toliau Andrėjus. Iš bamperio. Pritrauksim Andrėjų, pamajok. Ar turėjai kibimų? Andrėjus turėjo kibimų. Bet nieks jam neužkybo. Gal meluoja jis tai kažkas. Mes mė tokie, dabar vyrai vat išėjo ir bando pagauti salatį. Ir labai didelė tikimybė jį pagauti vakare, nes jie vakarais suaktyvėjo. Ir tai yra smagu, vat. To yra smagi upė. Tu sėdi su fideriu, gali paimti spiningą. Pamėtyti, vėl atsisės ant to fiderio. Nu, ta prasme, jeigu jau netgi fantazija leidžia plūdę, gali kokią iš tikrųjų įsileisti. Ir nu, fainu. Tiesiog visiškai atsipalaiduoji, susiliejai su gamta, žvejoji. O tai yra nuostabu. Ką čia daugiau ir galvoti. O pavyzdžiui, Valera vis, va, pavyzdžiui, drebina pat savo į tuos kalakolčiukus skambaliukus ir mes galvojam, kad kimba. A, iš tikrųjų, čia prikolina. Jis bando įtvirtinti taip, nes... Reikia patikrinti, kad tvirtai stovėtų. Kad normaliai stovėtų, nes... Jisai pridėjo, nu, realiai mes jam pardavėm, nepardavėm, o jisai prisipadavanojom labai didelių kablių, jis ten privėrė daug sliekų ir jam reikia labai gerai užtvirtinti neškirės, nes šamas kai neš, tai čia viską gali nunešti. Bet jis daug dėjo tegul tik užkimba, tai mes čia kaip, aho, visi kaip mes įtrauksim. Nu ką, jau saulutė tuoj už medelio leisės, jau tuoj bus įdomu. Tai mes galim slaukti pirmųjų kibimų. Tai va. Tai va, naktis artėja ir varom taip. Kuo daugiau mėsytis, tuo įdomiau, kas užkips. Gulim, dainuojam ir šaukam smagiai. Laukiam kibimo labai, mes labai. Din-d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 in.
Šamas. Pažiūrėkit, koks šamas. Dar Mariu. Tokio šamo niekada buvau nepagavęs. Dai, tepenč. Šamavų stengi. Bet šamas. Aha, o mažiukas koks. A šitie čiburaškiukai išvažiavo. Pats tu mažiukas. Pažiūrėkit, koks. Fotkių reikia. Eik tu. Vėm ir neris. Visko čia galima pagauti. Va čia jums ir neris. O čia ir smagumas visas. Tai ungurys. Tai va Valera Šapala ištraukė. Žiūrėkit, pas mane karšis. Atėjo. Tai ką, kaip ir žadėjau. Kaip ir žadėjau laidos pradžioj, parodysiu, kaip lengvai susideda šitą kėdę. Tai va žiūrėkit. Iš ko jis susideda, tai yra dvi kojos. Tokios atskirai stovi, va čia yra tokios kišenė, kurias galima įkišti. Ir visa čia esmė labai paprasta. Žiauriai lengva kėdutė. Žiūrėkit, kaip kompaktiškai mūsų susistato. Va, man kas labai patiko. Kompaktiškumas ir lengvumas. Va, praktiškai aš kėdę pasistačiau. Beliko nedaug ką ir padaryti. Sudedam kojas. Tai yra va viena koja. Tai vat, kas labai, kam įdomu, tokią kėdę įsigyti, tai tikrai rekomenduoju. Aišku, mano pirma žvejyba su jie, bet jau buvau gamtoj su šeima. Vaikui labai patinka, ir žmonai patinka. Sakė, patogu, gera ir praktiška. Gaila, neturiu papildymų. Nes taip įvyko, kad tai apvogė fūrą važiuojant, būna ir taip, mano visus papildymus pavogė, tiek staliuką, tiek čia turėjo būti ranko mindelis, nu, gavos taip. O kėdė va, tokia yra, reguliuojamos visos keturios kojos ir galima, yra pozicija, va, labai daug pozicijų. Leistis, galima visiškai nusileisti, galima normaliai pakimarinti. Iš tikrųjų, tikrai geras dalykas, jeigu, kaip sako, kimba kibimo padėtis, jeigu kimba labai retai, tokia pusiau kibimo padėtis, o jeigu nekimba visiškai dažniausiai, tai mėgojimo padėtis. Kreliai, va tokia kėdutė, žiauriai patenkintas, galima iš arčiau ją pakimbuoti biškai, bet... Medžiaga atrodo tokia, tikrai tokia malonė, aš nežinau, gal kas veliūras, veliūras, čia kaž, kaip mašinose būna, su tokia vat pagalvytė, tai va tokia tarkėdutė, dar kai užsidėsiu priedus, kada parodysiu ateityje, nes čia sakau, staliukas turi dėti, indelis rankom, šitoj vietoj meškeriai laikiklis, va viską galima ją gražiai apsidėti. Tokia mini platformytė gausis, tai va. Į tiek žinių paliksiu nuorodą šitos kėdės po filmu. Kas norėsit, pasižiūrėsit, gal patiks ir įsigysit. Viskas, ačiū išdėmesį. Na ką, žiūrovai, viskas turi pradžią, bet viskas turi ir pabaigą. Taigi va, išaušo rytas, 9 valandos, praleidome naktį prie Neries. Su dugninėmis, su naktiniais liekais ir šiaip pagavom 4 ungurius, 3 karšius, 3 šamukus, nedidukai, bet faini, 1 šapalą. Tai va, su naktiniais lieku verta pasidėti. Kaip sakoma, rezultatai neįspūdingi, bet žuvų pagauta tų, kurių norėjom. O tai yra smagu. Taigi ką,
mėlėjų. Paprašysiu jūsų prenumeruoti mūsų kanalą, uždėti laiką, jeigu patiko šis video, ir laukti mūsų kitų laidelių. O dabar sakom ate nuo nuostabiosios mūsų upės Neries. Tikrai graži upė, tikrai verta čia pasėdėti.